Pristatome produktus įvertintus parodos Rinkis prekę lietuvišką aukso medaliais. Gero matomumo mokyklinės uniformos kelnės, uždaroji akcinė bendrovė Vilkijos gyja. Trijų sluoksnių termo apatiniai drabužiai ThermoWave 3-in-1, uždaroji akcinė bendrovė Omnitexas. Mėgstinės medžiagos, akcinė bendrovė Pakaita. Valis, vonios kambario valiklis, akcinė bendrovė Hygieja. Inobio Humanica Hemagel, uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Vanilės skonio, grietininiai valgomieji ledai su šilauogių įdaru kakaviniu glaistu, uždaroji akcinė bendrovė Aiseko. Vytinta jautina Basturma, uždaroji akcinė bendrovė Armeni. Užtepėlė su džiovintais baravykais, uždaroji akcinė bendrovė Gerovės konservų fabrikas. Vytinta, kitokia dešra, žemės ūkio bendrovė Delikatesas. Gubernijos gintarinis elis, akcinė bendrovė Gubernija. Rimutės šimtalapiai, Rimutė Zuzevičienė. Sveikiname nugalėtojus.